Gerbiami komisijos nariai, gerbiami kolegai, mėly kolegos, svečiai, bičiuliai, artimieji. Dzūkija Lietuvos vaivorykštė. Toje vaivorykštėje gražiausias, ryškiausias spalvas rūpesčių didieji Lietuvos vyrai. Mykolojus Konstantinas Čiurlionis ir Vincas Krėvė Mickevičius. Bet kas yra ta vaivorykštė? Rasos lašeliai pakilę erdvėje, kurios apšviečia dangiškas spindulys, tačiau kiekviename tame lašelyje telpa visa dainava su savo upėmis, ežerais, aukščiausiomis Lietuvos pušimis. Kiekviename rasos lašelyje krūta žmonės, dirbantys kasdienius darbus, mylisi, barasi, kaip margisi, kad didžiausia šventė skuba į bažnyčią, nešdami ją nesuvaldomą kasdienybės purvą. Daug kalbėdami apie ekonomiką, jei augti būtina turto koncentracija, mes klaidiname visuomenę neteisingai nustatydami 21 amžiaus orientyrus. Tai susijęs su vakarų ir mūsų pasaulio. Tik vakarų Europą sukūrė krikščionišką kultūrą, o mes į 21 amžių įžengėme su deformuota sąmonė, į kurią kaltė į kaltę absurdiški lozungai. Gamta turi tarnauti žmogui, kas ne su mumis, tas prieš mus ir taip toliau. O jis turėtų būti atvirkščiai. Kas ne prieš mus, tas su mumis. Tada ir pamatysime, kad mūsų protėvių tikėjimas nemirė. Jis šviečia vaivorykštę ir šiandien norime apie santuokos. Virš jų sąvokų gilių likučių jis teka mūsų gyslomis. 1991 metais Lietuvos atkuriamasis Seimas, siekdamas išsaugoti gamtinės ir etnokultūrinės vertybės, įkūrė Dzūkijos nacionalinį parką. 1997 metais Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarime numeris 419 dėl Dzūkijos nacionalinio parko planavimo schemos buvo parašyta, citata, regeneruojamas Merkinės istorinės teritorinės savivaldos centras yra statoma miesto rotušė. Citata pabaiga. Tai valstybės vizionierių statytojų, o ne šaukštų kilnotojų ar reitingų medžiotojų vertas užmojis. Tačiau, kaip ir senais gerais laikais, vyriausybės nutarimai eina vienu keliu, o gyvenimas dažnai nueina kitu. Šiemet Merkinė švenčia 660 metų paminėjimo rašytiniuose šaltiniuose ir 450 metų Magdeburgo teisių miesto jubiliejus. 2016 metais Merkinėje muziejaus iniciatyva su jaunimo tautomis sukurtas rotušės maketas buvo įtrauktas Lietuvos rekordų knygą. Bet tikslas ne rekordų, tai netiesėtų pažadų ir nepadarytų darbų simbolių. Ir tuos darbus būtina logiškai užbaigti, uždedant karūną ne Merkinėje, o Dainavos kraštui, per kurį eina Jogailaičių kelias, jungiantis Vilnių su Europa per Varšuvą ir Krokuvą. 2018 metais vieno jauno, Merkinę kuriančio verslininko, Vidmanto Jakavonio paklausė, kodėl jis su šeima grįžo iš Anglijos, kurioje sėkmingai gyveno. Jis atsakė, viena iš svarbiausių paskatų buvo tai, kad Facebook'e sekiau aktyvę Merkinės muziejaus veiklą ir aš patikėjau, kad čia kažką galima sukurti. Valstybės kūrimo pradžioje dažnai tekdavo girdėti, kaip saldafonai televizijos ekrane sukdavo. Pastatysim ekonomiką ant kojų, tada imsimės kultūros. Ne ekonomika kuria kultūrą, o kultūra kuria ekonomiką ir valstybę, kurioje mums būtų saugu ir gera gyventi, ir iš kurios niekur nerūpėtų išvažiuoti. Ant Smetonos laikų 5 litų monetos, su Basanavičiaus bareljefu, buvo įrėžta nesenstanti sentencija tautos jėga vienybėje. Nepamirškime šitą. Oh.
medžių prie akmens, per dieną įpratę gamtininkai. Algimantas Petrikas, merkinės patriotas, tai jis gali visai žinoma. Aš galvoju, kad tie regionų kraštotininkai, jie yra tokie, kaip vandenvežiai, kasdien reikia atvežti vandens, kad paskui kažkas galėtų vykti apie žinialą dar ką nors. Tas vanduo vis tiek yra svarbiausias. Čia ne mano metafora, čia yra iš 19 amžiaus, kai šulinių buvo mažai, kai salyklai vanduo turėtų būti atvežtas būtinai iš upelio, ne iš ežero, gyvas, perkaitus, turim vanduo, kiek čia susideda simbolių. Ir prie to mažo upelio krūčiaus irgi yra buvę tokių susitikimų, tokių atsitikimų, kad tikrai pagalvoji, reikia gyventi ne tik Lietuvoje, bet reikia gyventi toje vietoje, kur žmonių tankumas kvadratinių kilometrų yra mažiausiai. Čia yra toks atradimas, toks gyvenimo geografijos supratimas. Galima geografiją išklaidyti faktais, skaičiais, atsitikimais. Čia reiškia yra toks įdomus reikalavimas. Ir aišku, kad tokia vieta yra Varėnos didelio, pačio didžiausio Lietuvoje, Varėnos rajono pakraštys, pietvakarinis pakraštys, prie ten yra jau visai netoli toks upelis Kreisa, matote, vardas, koks jau irgi pakraštys. Lenkai rašo į tam žiūrą Kreslovą. Va, tai matote, ten viskas taip ir atsitinka, tuose pakraščiuose. Toks poetas Dzūkas Stasys Kisevičius rašė, kad Pelėdos balsus jūs jūbauja rytas su vakaru, aš rūpėje mirksta kažkoks žiberklautėjas, gal ne žiberklautėjas, gal žoliautėjas, iš toli nežinau žmonių ir žolių pavardžių. Tai va tokia konkreti reiškia nuoranda tave vėlgi įpareigoja ir jeigu kokie nors svečiai ar vienas ar geliukšti būna iki pat tamsos prie to kliūčios iš gyvos pakraštyti naitai. Tai irgi yra toks akstinas sulaukti perėdo sūkavimo. Bet jeigu jį neūko, vis tiek kas nors kokia ypatinga atsitinka. O jeigu apievimo personavičių, tai kažkaip man vaiko surasti Mikalojaus Katkaus tokio labai įdomės vienybė. Yra aušrininkas, ir švietėjas, ir cicilikas, ir išgyvenęs labai ilgai, palikęs daug raštų, ne visus mes žinom. Kai kurios apybraižos yra įdėtos kartu į kūrybą knygą Balandos gadinė. Ir vienas apybraižų yra apie daktarį Ivaną Basanavičių. Ir kiek man teko ieškoti, bandyti surasti to fakto ar Basanavičiaus biografų leidiniuose monografijose, to fakto, kad Maskvoje Jonas Basanavičius susitikdavo su Mikalojum Katkus, kažkaip neradau. O Mikalojus Katkus rašo štai ką. Jis jau studentų būdamas dėjosi didžiu. Jis apie niekas niekada nekalbėdavo. Jis sakė, ką jam reikės padaryti po 20, po 30 metų, kai Lietuva bus nepriklausoma. Jau tada, maždaug 1875-aisiais, Mikalojus Katkus grįžo iš pradžių į Latviją, paskui į Lietuvą, visą laiką gyveno Žydėnuose, ten yra memorialinis jo muziejus. Ir štai kokia keista, kokia nekasdieniška iškyla grimasa, lankantis Žydėnuose. Tai buvo labai seniai, tada aš dirbau mokslinėje redakcijoje. Ir mes su mokslinėjų grupė, ten buvo tokia stovykla, 5 dienų nuvažiavome į Tautumos akademijoje bendrabučius, ten gyvenome. Ir reiškia vieną dieną pagal planą važiavome į Žydėnus. Ir žemdirbystės instituto, nepaprastai ideologizuota, jau tais laikais, pirmaisiais metų žemdirbystės instituto autobuso vairuotojas nežino, kur yra Žydėnai, nors jau už 15 km.
silpnumu. Kratų valstybė tenai. Nu tai mes žinoma, tam viskas radom. Ir čia iškyla daugybė prieštarų. Kaip buvo naikinamas tas kaimas, kaip jis tapo vienu reiškia pašalinį vienu gamintoju, taip sakant, istorijos, taip sakant, tautos, dėl to ir buvo paskelbta tautiškumas kaip viena iš svarbių sąlygų 18 metų. Mes apie tai esam kalbėję su Jonu Trinkūnu, kuris dirbo čia etnologijos sektoriuje prieš ketvirtį amžiaus. Va, ir kaip tik tada buvo Vyto Šliogerio tokia tezė lietuviams išėjimas iš kaimo tapo tragedija. Tragedijos atspalvių yra nepaprastai daug. Jeigu dabar pasileisti, kad mes buvom paskutinieji profesoriaus Stasio Vasinausko mokiniai ir bandradarbiai, netgi, nors amžiaus tik mažylis. Ir kad suvažiuodavo į naktinius pasitarimus, dar pasinausko sukviesti į Krakės iš visos Lietuvos jo mokiniai, dar bandoma buvo įrodyti, kad mažas kolūkis gali atsistuoti, kad viskas turi būti, kad jo tezėje žmogus turi dirbti ten, kur gyvena. Sugrįžti vieną kartą vis tiek, nors dabar ir laimė šitą baisį. Globalizacija, specializacija jau tada, Antano Sugrįžio laikais, kai jau, va, tai, kai matot, nepaprastai daug asociacijų, būtent ta tema, kad Mykolo Krupavičiaus reforma prasidėjusi 22-aisiais, kad ten buvo nepadidelis tautiškumo atspalvis, atsirado pavyzdinės pieno fermos, prie atvažiuodavo valdininkai iš Kauno, iš pieno centro ir buvo susikalbėjimas, nebuvo aiškinamas, kuris ponas, visi dirbo Lietuvai. Buvo reiškia, dabar mes matom, peršauksim kokį 50 metų, dabar mes matom, kad iš dūkų yra sumas darbas, vien todėl dabar interkortinės korporacijos su mašinų sistema miškuose. Į kurią vietinis žmogus su savo patirtimi ir su savo įgūdžiais visiškai nepagalbinės. Tai man, aš tokiam išvengsiu šito. Bet įmantas parodė pavyzdį, kai reikia būti patrygoti. Ir ten pasveikti, ten pasakyti tai, ką nespėjo pasakyti.